Šalia Panevėžio švenčiausios Trejybės bažnyčios gyvenantys panevėžiečiai šventinėse Velykų pamaldose galėjo dalyvauti kone iš namų. Pamaldos buvo girdimos ne tik bažnyčioje, bet ir visoje Nepriklausomybės aikštėje bei aplinkui. Anot dvasininko Simo Maksvyčio tai įgyvendinti leido atnaujinta garso sistema. Kai tos pamaldos vyksta, pačios svarbiausios metuose, intensyviausios, ilgiausios ir kai daugiausiai žmonių sulaukiam, suplūsta į šventovės, taip ir čia. Žmonės dalyvaudami tiek viduje šventovėje, tiek ir lauke. Ir žinoma, netgi galima sakyti ir aplink namuose per langus atsidarė gali girdėti Velyknakčio pamaldų ir velykinių švenčių iškilmės. Ir dabar jau antri metai nauji lauko mikrofonai, garsiakalbio kolonėlės atnaujintos, kurios gan plačiai gali viso aikštėj girdėtis. Tačiau tai toli gražu ne visi švenčiausios Trejybės bažnyčioje planuojami atnaujinimai. Jau greitai čia bus atidarytas didžiausias šventųjų relikvijų lobynas iš Lietuvos bažnyčių. Dvasininkas apgailestauja, kad kiek vėliau nei planuota. Gegužės 13 dieną, sekmadienį, čia bažnyčioje atsidarys, galiu sakyti, netgi gal ir drąsiai, kad Lietuvoje pirmas šventųjų relikvijų didžiausias lobynas. Taigi turime sukaupę nemažą šventųjų relikvijų lobyną, kuris bus matomas visiems ateinantiems iš šią bažnyčią tikintiesiems ir jis bus oficialiai atidarytas ir pašventintas. Drauge tą dieną 11 valandą atvyksta ir iš Vilniaus bažnytinio paveldo muziejaus direktorė Sigita Maslauskaitė, kuri yra šventųjų relikvijų to paveldo žinovė ir ji pristatys, kas yra tai, kokia tai prasmė, kokia istorija ir po to 12 valandą bus švenčiamos šventosios mišios vyskupo ir visa tai bus pašventinta ir atidaryta. Čia bus ir drauge ir pristatymas jų istorijų, jų iš tiesų gyvenimo ir ko kiekvieno ką iš tiesų labiau prašyti, ko iš tiesų iš tų šventų įtikėtis ir ką jie iš tiesų gali nuveikti mūsų asmeninėme gyvenime. Žinios apie šventuosius bei bažnyčios istoriją bus sukelta ir į specialų kompiuterį. Informaciją lankytojai matys moderniame liečiamame ekrane. Tas kampelis gan, sakyčiau, ir modernus, ir naujas, ir nematytas Lietuvos bažnyčiose. Iš tiesų galima tą pamatyti didžiausią, sakykime, katedros, Vilniaus katedros paveldo išsaugotą lobyną. Ir ten jau padarytam pastave muziejuje Vilniuje. O šiaip, kad bažnyčioje, kad žmogus, užeidamas į bažnyčią, šlovinti, garbinti Dievą, galėtų draugė susitikti konkrečiai su šventaisiais, išstatytais relikvijoriuose ir pamatyti, iš tiesų, ir kartu prie jų prisiliesti ir draugė susipažinti su jų gyvenimais, tai iš tiesų toks kampelis čia pas mus atsiras. Dvasininkas Simas Maksvytis pasidžiaugia, kad atsinaujina ne tik bažnyčia. Savivaldybė šiuo metu rengia ir Nepriklausomybės aikštės, kurie stovi švenčiausios Trejybės bažnyčios pastatas rekonstrukcijos projektą.